Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Regis Tomo Tomašausko galvo lėkė. Gargždų banga nusprendė atleisti trenerį, galbūt po dar vieno turo. O čia štai taip, pirma ataka ir rimtesnė ir pirmas pelnytas įvartis labai ankstyvas. Pavyksta pasižymėti žalgiriečiams jau penktą minutę. Nukreipia kamuolį į vartus Tomislavas Kišas, pasinaudojęs puikiu perdavimu iš krašto ir Žalgiris išsiveržė į priekį. Komanda, kuri pradėjo sakyti, kad kol kas dar nėra praleidusi įvarčio ir žinoma mačo dalyje. Kol kas 1-0 pirmauja Vilniaus Žalgiris, vienintelį įvartį įmušė Tomislavas Kišas. Penktą minutę čia prie pat baudos aikštelės krinta žalgiriečiai, smūgis į tolimą kampą. Ir Tomislavas Kišas vėlgi, jeigu pirmo kėlinio pačioje pradžioje sugebėjo pasižymėti, tai antro kėlinio startė taip pat įvartis ir žinoma jis jau suteikė dar didesnę viltį Žalgirio aistruoliams, kad būtent ši komanda žais finale ir kausis dėl 13 iškovotos taurės. Dar kartą štai čia Silvestras skrito, bet kovojo iki galo. Štai iš toli, bet ten vartininko per daug neišgazdino. Gerai atmestas kamuolys ir šį kartą jau virpstas gelbsti Gegenmanui Litauen. Dar vienas smūgis ir puikus įvartis. Štai taip muša Pavelyčius, prikibo kamuolys prie kojos ir tiesiai į viršutinį vartų kampą gynėjo. Nuostabus įvartis. Na, šiandien tikrai ne Hegelman Litauen rungtynės, galima tai konstatuoti. Žalgiris žaidžia tikrai neblogas rungtynės šiandien. Viskas sekasi ir gynyboje, puolime ne tiek ir daug momentų buvo, bet realizacija tikrai gera. Tikrai retai pamatysi toje vietoje Ivona Tatomirovičių. Dažniausiai tai yra vidurio gynėjas. O čia perdavimas arčiau vartų ir dar vienas įvartis Tomislavo Kišo hetrikas. Trečią kartą Kišas kiša kamuolį į vartus. Ir jis jau veda savo komandą į priekį 4-0. Žalgiris tiesiog triuškina savo varžovų šiandien. Keista matyti tokį Hegelman Litauen, komandą, kuri demonstravo tikrai gerą žaidimą šiandien, visiškai nenusisekusios šiai komandai.